Mano, va, šiandien tokia surinkta kolekcija. Va, kokie gražus kriukliukai. Kažkaip įdomu, vis skirtingą dieną išmeta kitokias. Aš dar čia tokių nesu mačius. Tai va. Va, šitas tai, nu, grynas Afrika. Kaip zebra, ne? Šitą pirmą kartą tokį iš visų metų. Nu ir šitie labai gražus, aišku. Tokių tik nėra. Vienas šitas, šitas tai jau ošė, labai fainiai. Čia mano kaimynai siaučia. O čia irgi, vat. Koks raštas atrodo, kaip išpaišytas būtų ant senų graikiškų puodų, kur buvo atrastos jūroje, ar ne? Va, pažiūrėkite, aš jums raštą parodysiu, nu tiesiog stebuklas. Kaip gamta gali būti tokia, pažiūrėkite. Kaip gamta padaro tokį raštą. Jūs matot raštą? Nu, ar ne stebuklas yra gamta, ar ne stebuklas ir va. Ar ne stebuklas? Koks menas, ar ne? Ir va čia jau yra sakralinė geometrija. Matot? Ir va čia jau yra sakralinė geometrija. Universas. Atsispindi universas. Nu. Kokios kriukliukės. Aš negaliu atsižiūrėti. Tai tenai daug jų buvo, bet jau paėmiau pačias šustriausias. Pajodysios dar kokios. Tai va, mėlėjai, kokia gamta. Stebuklinga. Pas mano čia neliūdna, vat. Tie duoda ir duoda. Muzikytės. Tai už šiandien visą dieną. Tala, na, la, la, la. Nežinau, ką ten dainuo, bet pas juos bent jau linksma, žino. Nes pas mus, kai dainuoja bažnyčia, tai jau aleliuja, atrodo, kad jau vis atiduodam galusą, ne? Tai va. Va taip, mėlėjai, va, jums ir Afrika. Tiesiog gamtos grožis, gamtos kūriniai. Aš tokią pirmą kartą atradau. Labai gražiai. Va, jums ir Afrika, mėlėjai. Geros visiems dienos, linkiu. Aš einu savo kriuklyčių kolekciją. Dėliausiu. Va. Smagios jums dienos visiems. Sekmadienėlio.